Labą dieną. Labą. Tai žmonės šiandien perka širdutes, gėlėles ir taip toliau, bet sako, kad ne tik tai, bet kad rekordiškai perka ir tris spalves ir kitus atributus. Taip pačiam, kas yra ta vasario 16-oji? Wow, labai daug jausmų tame yra sukrauta, nes visą tą savo vaikystę, jaunystę, paauglystę ir netgi jau tokį brandesnį laiką aš tiesiog neturėjau galimybės tos šventės švęsti, nes tada būtent sovietų laikais tai buvo visiškas tabu, visiškas draudimas ir mes tada, mums tada buvo kažkas tokio. Kiekvieną vasario 16 tyliai paslapčia visą laiką klausydavaisi gandų, o kurgi mieste iškėlė vėliavą, kur kažkas atsitiko, kur kažką nudriskė ar kažkaip atsitiko, tą vėliavą spėjo nuimti ar nespėjo. Nes kiekvieną vasario, nu, kiek aš bent jau prisimenu save sąmoningą žmogų, tai aš atsimenu, kad Panevėžy vis tiek kažkas įvykdavo. Tai pasakodavo, kad ant kažkokio tai bokšto kažkas iškėlė trispalvę ir po to niekaip negalėjo milicininkai tai vadinami nuimti. Tai po to buvo įvykis mūsų mokykloje. Ir tada mane labiausia tas palietė. Wow, žinai, kaip buvo kieta, kaip tai buvo drąsu, kaip tai buvo nu, stipru tuo metu, nes iš tikrųjų tai mokykloje kažkas vėliavą pakabino, taip, ar kas buvo? Tai buvo po to visa mokykla ūžė ir ten visus kvietė. Aš aišku, dar galbūt nebuvau tokio lygio, tiek užaugęs, kad galėčiau tai padaryti, bet vyresnės klases tardė, kvietė, kas ten tai galėjo padaryti. O tai čia tarkim, vat ir tos kalbos būdo, ar čia tarp šeimos, ar čia tarp draugų, ar mokykloje, ar kur, vat? Vis tvirojo tokia visada nuotaika. Aš tai atsimenu, man tai atsigamina, man tai yra labai tokio ir pasididžiavimas toksai, ir kartu, kad kažkas išdrįsta tai padaryti, ir ta uždraustoji šventė, ir tas dar nesuvokimas, kas ta Lietuva, kas ta nepriklausomybė, bet matyt, giliai viduje šeimos ar kažką, ar genetiškai mes buvom visi įskiepyti šituo reikalu, ir tas labai jaudindavo. Tai būdavo labai jaudulinga diena. O tai tarkim, jau pats, aš nežinau, ar paaugo, ar jau ten ta grupė sukūrėt savo biks, gal jau tada vat kažkas pradėjo reikštis ir patys kažką ėmė daryti? Oi, tada kai prasidėjo, aš iš vis buvau tas visiškai nepaklusnus, jau kai studentų buvau toks, sakykime, vadinamas antitarybiniu, ten visą laiką grasydavo mane išveisti iš ten, nes tikrai protestavau prieš visas tas komunistinės nesąmonės ir tos mokslus nevaikščiau, specialiai tas paskaitas, kur būdavo privaloma tas KP visokios istorijos ir visoks briedas, ačiū Dievui, kad niekam to nebereikia ir kad tai nebesugrįš. Tai toks buvau ir aišku, tada galbūt, aš nežinau, ar taip dabar neprisimenu ryškiai tų vasario 16 švenčių, bet tai buvo visą laiką tokia pozicija, visą laiką tas priešiškumas. Bet tas patriotizmas, tarkim, kai jūs pradėjot koncertuoti tiek Lietuvoje, išvažiuodavo pagaliau į užsienį dar irgi sovietų laikais, tai kaip tai pasireikšdavo? Ir tai pasireikšdavo labai aiškiai, tai būdavo, mes veždavom tą žinutę, mes veždavomės netgi trispalvę buvom pasislėpę, ko dar nebuvo. Mes tik tai po pirmo maršo, roko maršo, kada mes pravežėm vėliavą per visą Lietuvą, tada jin jau kažkaip atsirado visur. Bet šiaip niekasgi nežinojo, nei kur Lietuva, nei kas Lietuva, iš kur jūs, Soviet Union. Sakau, no, niekada. Tai yra Lietuva ir mes būdavom tie ambasadoriai, kurie pasakodavom, aiškindavom, kur ta maža šalelė ir kokia jinai didvyriška ir kaip jinai ten kovojo už tą laisvę, gal mes pagaliau tikrai būsim laisvi. Aha, o tai tarkime dabar vasario 16-oje dabar, ar yra kažkokios tradicijos ar šeimoje, ar su draugais, ar nežinau, kaip? Tiesiog vėliavą iškeliu džiaugsmingai, o tiksliau aš juos niekada nenuimu nuo savo namų. Nes tiesiog tai yra fantastika, kad tu gali tai daryti. Nes jeigu tu, kai tu esi patyręs, kad to negali daryti ir ką tai reiškia, tai tada nėra klausimų visiškai. Ir tai nebūtina kažkaip tai ten sureikšmintai tai išvesti, būtina, nu, tą turėti jausmą. Ir aš visą laiką dalyvauju visokiuose renginiuose, kur esu kviečiamas ar nekviečiamas, ir visą laiką mielai tai darau, nes aš manau, kad tai yra tiesiog stebuklas, kas su mumis įvyko, su mūsų tauta ir su mūsų laisvė, nes tokių stebuklų istorija mažai žino. Tai su artėjančia švente ir dėkui už pokalbį. Taip, visus su švente ir švęskitės iš jėpė ir mokykitės švęsti ir neliūdėkit. Iki.